Ar turėtų žmonės matyti, kur šiuo metu meras yra? Nu, turėtų žinoti, bet gal esu šiuo metu, tai nežinau, kur jis yra. Kur yra, žinom, yra, žinau. Turi žinoti, yra, žinau, kur jis yra, ir jeigu man reikia, aš atsirašau ir būnu pas jį, kai man reikia, ir esu buvus. Čia aš žinau, aš pavyzdžiui žinau, ir miesto žmonės turbūt žino. Nu, eina į savivaldybę ir paklausia informaciją. O kurgi čia nežinoti? Kiekvienas žmogus turi teisę laisvę, kad nežinotų, kur jis yra. Ar sektumėt, kur jis yra, vat, pavyzdžiui, šiuo metu, jeigu turėtumėt tokią galimybę? Nežinau, manau, kad nuo situacijos priklauso. Tarkim, jau kažko domiesi, tai turėtum žinoti, kur meras šiuo metu yra. Ir ką jis veikia. Ne. O kam, kaip tai žinau, kur, tarėsim, kur sėdė, ar ką, ir panašiai. Aš ir kad sektu, kam jis sektu. Už ką? Gal, jeigu reikėtų, tą tikrai pamėgti. Nežinau, aš nesidomu tokiais dalykais. Nesidomu, tiesiog ne. Nieko man nereikia, aš viską sužinau pati. Kas man reikia, nueinu, sužinau informacijos visur pilna. Kur tik nori. Internete, aš nueinu į savivaldybę, man viską pasako. Aš ne, bet gal yra kas stebėtų. Nu, ar atkričiais ir pasinaudotumėm tokią galimybę. Taip, žmonės žinotų, kars na kartą pasižiūrėčiau. Galimybė būtų. Norėtum, kad miesto meras vat, įdėstų tokią funkciją? Žinoma. Na, tai man nelabai patiko politikai, bet gal, jeigu reikėtų, tai tikrai pamėgti. Turėtų žinoti. Nu, ne, tikrai. Nėra taip įdomu paprastam žmogui. Nu, tas gal turėtų būti kažkoks biškės meniškumas, bet nu, jeigu jis to pats nori, taigi gerai. Aš tai neprieštarauju. Be abejo, šaunia idėja, šiolaitiška. Sveikitina. Tai tokia galimybė turėtų būti prieinama visiems gyventojams? Visiems, manau, kad taip, internetu, kad galėtum pasižiūrėti, kaip dirba savivaldybė mūsų. Gal gerai, gal yra norinčių žmonių žinoti, bet nebūtina. Kaip galvojat, kam tai naudinga galėtų būti? Jam pačiam, aš taip manau. Daugiau tai nežinau tiesiog. Nu, kam tai naudinga? Nu, gal kas nors labai domisi, kuris jis yra, tai tam galbūt naudinga. Man, pavyzdžiui, visiškai tas pats, kuris yra ir ką jis veikia. Nu, ką jis veikia, man įdomu, aš domiuosi, bet tai, kas liečia, nu, žmonės, o kuris jis atostagauja, kuris jis būna, nu, visiškai neįdomu. Be abejo, šaunia idėja, šiuolaitiška, sveikitina.